Sveiki, šį kartą padariau didelę pertrauką, bet pamėginsiu vėl pradėti filmuoti. Aš dar nelabai drąsiai kalbu, nes tai tikrai nėra pats didžiausias video, nes... bet dabar mes žaisime tokį naują žaidimą, kuris youtuberių. Jis man patinka, jei norite ir galite atsisiųsti, jis vadinasi Chasecraft. Taigi per šį video aš bandysiu štai šitus gauti. Reiks man surinkti metalo ir tai man tik metalo kol kas trūksta, nes aš jau šiek tiek pradėjau. O kad metalą pagaminčiau, reiks štai tokių daiktų. Taigi ten, kaip matyt, kiek reikia vienam blokui, o man jų reikia 80. Jau nebereikia tiek, bet... Taip pat šiame žaidime galime atakuoti blokus. Ką aš dabar ir darysiu. Čia yra tas pats panašiai kaip per Subway Surfers, jei žinote tą žaidimą. Jūs taip pat... Per šitą žaidimą, kai bosai būna, jie mėto visokius tokius dalykus ir juos reiktų rinkti ir iš jų ir taip pat galite kažką pagaminti. Aš dar bet aš neperėjau šito ir aš gausiu tiek, kiek man rodo, arba nebent jie iškris rodiklį ant dvigubai. Tai manau, kaip ir šito žaidimo esmę išaiškinau. Ne visai esmen, aš nelabai pats jo žinau, bet tiesiog eiti ir gaminti tuos daiktus, kurie yra nurodyti. Taigi aš dabar pafilmuosiu, kaip kaunas prieš bosus, ir po to šiek tiek gal visokiose yra jame skirtingi mapai, tai bandysiu įvairiai padaryti. Gal pavyks. Aš šitą žaidimą neseniai pradėjau žaisti. Jis taip lyg ir prieš 3 dienas. Man kol kas jis patinka. Taip pat pirma atrodo lengvas, po to sunkesnis, po to neįmanomas, po to vėl lengvas. Tai čia biškai nežinau, kaip apibūdinti, ar sunkus ar lengvas. Taigi vėl iš šio boso aš nepagavau taip pat. Gal pasiseks su paskutiniu bosu. Jei norite kažką parašyti, tai išreiškite savo nuomonę komentaruose. Aš žiūriu visus komentarus, nors aš jų beveik neturiu, tik po kokiu vieną, du. Tai tiek mažai dar galiu pažiūrėti, nes YouTuberiams, kurie jau daug turi, tai jie nežiūri, bet čia kadangi taip, tai aš noriu pažiūrėti, ko man trūksta, kad geresni video gautųsi. Taigi tikrai galite parašyti arba kažkokį žaidimą pasiūlyti. Gal pažaisiu ir nufilmuosiu, bet tikrai aš padariau labai ilgą pertrauką. Taip pat norėjau padėkoti už subscriberus, kurie subscribino, nes seniau aš turėjau 0 subscriberų, o dabar turiu 5. Tai mane tai labai pradžiugino, nes kaip aš mačiau, buvo 4, šiandien pažiūrėjau jau 5. Tai gerai, aš gal įveiksiu šitą bosą, nes viršų yra linija, ar kaip ta linija pasibaigė, tai jau reiškia, kad ta bosą įveikėt. Taigi, gal čia girdėti visokius keistus garsus, nes aš nesu labai uždaroje patalpoje, tiesiog kambaryje, kurio uždarytos duris. Tai jei kas, tai žinokit, kad čia sakau ne jums. O tiesiog, tevams arba broliui.
tai nekreipkite tai dėmesio. Štai iš jį aš perėjau. Gerai, čia aš nežinau, ar gausis man ilgas ar trumpas video. Ir taip pat iš bosų galima gauti deimantų, iš kuriuos galite arba naują gyvybę nusipirkti, kad iš dar kartą galėtume pabandyti nuo tos pačios vietos, arba tiesiog kaip trūksta materialsų kažką nusipirkti. Va, ir galima taip. Kodėl aš pradėjau statyti, aš nenorėjau. Tai palauk, aš pažiūrėsiu, ir man kažko trūksta. Ir kaip pažiūrėjus, tuoj sugrįšiu. Taigi, kaip ir mačiau, man trūksta 20 šitų. Tai aš tiek negaliu padaryti. Trūksta man dar 4. Tai kadangi aš juos gaučiau, man reikia... Nu, čia ir iš kiekvienos salos, arba iš kiekvieno krašto gauni skirtingus daiktus. Tai čia gauni... Ne, nes, nu, mūbams yra daug, bet profams tai dar nelabai, nes nekas čia man. Aš turbūt nusižudysiu, kaip jau būsiu tiek paėmęs. Nu, arba tiesiog sustabdysiu video ir pažaisiu toliau ir galėsim vėl tęsti. Taigi... Trūksta dar tik 10. Nu, dar man, aš norėčiau, kad gavau kiek subscriberių. 5, bet laiko tai 0 kaip ir buvo. Nu, jį tik viename video yra po 6 laikus, o kitur tai aš pats save pasilaikinu, nes žinau, kad niekas kitas manęs nelaikins. Tai jei matos, kur vienas laikas yra, tai ten reiškia, kad aš pats save pasilaikinau, nes aš čia taip ir yra, kad aš tik save laikinu ir laikinu, nes kažkaip pats neturiu daug. Norėčiau aš šiaip gauti 10 subscriberių. Tada būtų smagu, tada turbūt pradėčiau kelti dažniau video, nes tai drąsiau man būtų ir viskas. Tai gerai, dabar aš trumpam... Gerai, aš norėjau sustabdyti, bet kad matau, kaip jau ir miriau. Taigi, nežinau, kas bus. Aš nežinau, gal man reikia užsidėti facecamą, tik... tada reiktų vėliau, nes dar iš karto, nu kai pradedu, nesinori. Tai žinau, ko man reikia 48 šitų, bet aš tiek ir neturiu. Reikia 100 šitų. Taigi dabar aš eisiu... Oi. Gerai. Dabar einu čia. Reikia visada paspausti ant tų vartelių, kad galėtų žaisti. Nes jį paspaudint pačio bosų, tai tada turi su bosų kovot, bet visada negali. Reikia kažkiek laiko palaukti. Kaip aš įdomu galėjau už karto mirti. Nu gerai. Ir dar taip pat gali parašyti, ar man live streamin, nes aš taip pat galiu padaryti ir tai. Tai turbūt per šią dar netrakinsiu tos salos per šį video, nes aš ir tam kitą nusipirkau, kurio nenorėjau. Aš tiesiog norėjau parodyti, kad galima įdėjimantys, bet aš tik nusipirko, tai būtų nepavykti, tai būtų kursiu arba antrą seriją, arba tiesiog padarysiu pauzę, kol bus daugiau. Bet turbūt tada antrą seriją bus žaisti ne tik šitą, turbūt dar kažką galėčiau dar Beyblade Bros pažaisti. Nu, jei jūs tai žinot.
liko nedaug, kaip mirsiu, susitiksime vėl. Taigi miriau, tai turbūt bus kaip ir šį video, kiek norėjau, tiek ir padarysiu, bet gaila, čia nespės. Jei nežinot youtuberio, apie kurį aš kalbu, dar prieš pasibaigęs šio video, aš galėsiu parodyti jo YouTube channelą. Bet dabar tęskime toliau. Gerai, ko man dar trūksta? Turbūt dabar ir bus jau pabaiga. Tik aš dar vieną kartą nueisiu į mainą, kad jūs pamatytumėt, kaip jis atrodo. Taigi tai man visko reikia, tik tų metalų. Tai gerai, o metalus iš čia. Taigi per visus šitus reikia daryti tą patį, tik esmė yra tas, kad gauni skirtingų dalykų. Nors šito gal man yra, kad ir vienose sunkiau, o kitose lengviau. Taigi šitą aš nėra skirtinti, galėsiu pamatyti visą gameplay, mano rekordas tikrai nėra didelis. Mano rekordas aš jį ir padariau ant šito mapo. Tai turėtų, manau, tai bus mano geriausias video, nes aš jau, nu, kaip ir sakant, kaip drąsiausiai šneku. Nes dabar man, nes aš metų pauzę padariau, tai jo, nors aš man atrodo lyg ir sakiau per praeitą ar kažkurį video, kad darysiu tik tada, kaip gausiu bent vieną subscriberį, nes aš tikrai tada neturėjau subscriberių, tai gal biškai pavėlavau daryti, bet panašiai. Tai gerai. Aš jums parodžiu to jūsų kanalą ir mano video bus baigtas. Tai štai jo kanalas. Jei norite, galite jį tikrai subscribinti. Jis yra mano vieno mėgstamiausias youtuberis. Ir dar norėjau pasakyti, kad aš atsiprašau biškai pradžioje neįdėjau intro, nes dar aš nepilnai mokau. Jei jūs kažkiek įtūpinti ir žinot, kaip įdėti intro, tai jūs taip pat galite prašyti komentarus ir tada aš jį tikrai įdėsiu prieš. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį video ir viso gero.